7bet kazino. Lošimo automatai. 7bet kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų dėmesio į laidą Krepšinio zona ir kaip visada pirmadieniais kalbame su Azerbaidžiane dirbančiu treneriu Rimu Kurtinaičiu. Labas, Rimai. Sveikas, sveikas, Vaidai. Nu, tai kas geresnio, kas blogesnio? Nieko. Savaitė gan rami, nes trečiadienį turim rungtynės, tai šiuo metu ruošiamės, o šiaip tai viskas gerai, tik tai pereita savaitė buvo tokia labai įdomi. Labai produktyvi, turiu omeny Eurolygą ir viskas susiklostė. Pamenėme, mes čia kalbėjom, kad ar Žalgiris dar turi šansų ar ne, tai dabar pakolkas klostosi viskas į gerą pusę. Gerai, apie Žalgirį truputį vėliau, pradėkim nuo tų šviežiausių naujienų. Vakarykščio Vilniaus ryto ir Vilniaus Wolves mačo 99-83 laimėjo rytas. Na ir įmai buvęs pats ir ryto, ir vilkų treneris, tai už kurią komandą sirgai? Na, laukiau gero krepšinio, kaip paprastai ir būna derbis. To sulaukiau, tikrai rungtynės buvo gero lygio ir negalėčiau priekaištų pareikšti į vienai, nei kitai komandai dėl kokybės. Greičiai buvo geri, gynyba buvo gan kibi, bet polimas, aišku, buvo našus, kadangi jeigu pažiūrėsime rezultatą, atrodo, kad komandos nesiginė, bet mes matėm, kad ir viena ir kita komanda priešininkas spaudė 40 minučių nuo galo praktiškai per visą aikštelę ir tos gynybos tikrai buvo agresyvios, aktyvios. Na, rungtynės buvo labai aukšto lygio, sakau, papuošė visą savaitę gero krepšinio. Taip, sakai, gera gynyba. Geras krepšinis, tiesa ir komentavimas geras buvo per televiziją, bet Fosteris įvarė 31 tašką, ketvirtam kelinį nesustabdomas, kaip Pacevičius, vilkų treneris, sako, norėčiau cituoti Krapiką, kuris tada pareiškė, kad nu, prieš Eitsoną mes bejėgiai, kai žaidė prieš rytą, tada pats, ane, atrodo, treniravai rytą. Rimai, garsas dingo. O, biškai. Aš treniravau Vaidai tada, aš. Taip, garsas buvo dingęs, tai, nu, ta gynyba prieš Fosterį, ką, buvo gera, ar, nu, tiesiog sužaidė kosminės rungtynės, kaip atrodo? Da, sakyčiau, labai produktyviai sužaidė, ypač ketvirtą kėlį, mes matėm porą tritaškių iš, sakykime, to tokio labai ilgo nuotolio, ir, na, jis tikrai geras sužaidė rungtynės, kada manau, kad šis savo metu jisai gal prieš kokią porą savaičių dar nebuvo tokios pilnos savo formos, bet dabar Fosteris puikioj formai, sakykime, stengiasi tiek gynyboje, tiek polime ir vakar buvo jam puikios rungtynės, ko pasakoja, rytas ir laimėjo, nes manau, jeigu būtų jis sužaidęs truputėlį silpniau, gal ir būtų rezultatas buvęs kitoks. Mm. Mano tai toks pastebėjimas, per transliaciją sakiau, na, Fosteris šį sezoną gerai meta tritaškius, nu, bet nėra stabilus snaiperis. Tai aš taip pastebėjau, kad Beručka ir kiti prieš jį gynasi taip arti, nelaikydami atstumo, gal iš tų dviejų blogybių rinktis tą, kad laikyti šiek tiek atstumą ir leisti jam mesti iš toli, o neįleisti jo visai baudos aikštelę, kad jis mestų ten iš pokrepšio ar flauterį, būdamas arti krepšio. Ar nesutinki? Na, manau, kad jam reikia neleisti priimti kamalio, ką aš su Beručka ir darydavau žaisdamas. Mm-hmm. Beručka yra labai geros kokybės gynėjas ir jeigu jam duodi konkrečią užduotį, neduot priešininko lyderiui priimti kamalio, tai jisai tą uždavinį man atlikdavo labai puikiai. Vakar truputėlį gal nesusitvarkė, bet sakau, kartais, kai žaidėjas ambagos, kai vakar Fosteris, tai yra labai sunku sulaikyti. Mm-hmm. Na, nemanau, kad su Fosteriu, su tokio lygio žaidėjų mes galime kalbėti apie kažkokias rizikas, kur dabar Lietuvoje labai priimta kalbėti. Mes nuo to ėmėm riziką, nuo to neėmėm riziką ir nuo to, kai ėmė riziką, kuris tau žaidėjas turi vidurkį 2 taškus, paprastai gauni 10 ir tada yra tas pralaimėjimo faktorius, nes tas žaidėjas, kuris nepelno taškų, tau įmeta 10, nes tu rizikuoja, tai čia yra daug tų filosofijų ir aš manau, kad abi komandos buvo pasiruošę vakar gerai, abi žaidė puikiai, na, viena iš jų turėjo pralaimėti
Ir manyčiau, tas rezultatas, kurio pralaimėjo Vilkai, neatspindi pačio rungtynių visos tos eigos, visos įtampos. Na, vienu žodžiu, aukštos klasės rungtynės buvo vakar tikrai. Ir Fosteriai buvo leidžiama labai dažnai žaisti pick and roll'ą, derinį 2 prieš 2, jis pats per ilgą pertrauką sakė, tada labai gerai jaučiasi, geriau pajaučia ritmą, kai turi kamuolį. Nu ir kai pabūna lyg iš žaidėjų, žaidžia pick and roll'ą ir Vilkam kurį laiką sunkiai sekėsi apsiginti prieš tą paprastą derinį 2 prieš 2. Ir dar pastebėjau, kai Fosteris atvyko į rytą, jis tokį žaidė labai komandinį krepšinį, nusimetinėjo kamuolį, o dabar žaidžia labai daug vienas. Ir žiūrėjau, na, tai kažkaip pasiteisino vakar visiškai su kaupu. Ir rytas laimėjo atkovotus kamuolis 39-23, puolime atkovoti 14-9 ryto naudai. Ir man atrodo, ta ryto agresija, sportinis pyktis, energija buvo aukštesnio lygio, tai, na, ir kažkaip Vilkai nusileido. Pats Pacevičius sakė, rungtynių pradžia yra labai svarbi, kai leido Fosteriui įsismaginti ir pradėjo dominuoti rytui, nors po 3 kelnių dar lygus rezultatas buvo. Taip, pradžia pradėjo rytas geriau, papirmavo, aš pastebėjau tokią tendenciją. Vilkai visada gerai žaidžia, jeigu nuo pradžios turi kažkokį pranašumą, tada jie išsilaisvina. Tam laisvam krepšiniu jie turi pakankamai daug gerų žaidėjų ir jiem yra paprasčiau, bet kai jos laiko įtampo į komandos ir kur reikia atsilošinėti, kartais pamenam, mes turėjom tokių rungtynių, kur Vilkai net pralošinėjo po 2 kelinukų, pralošinėdavo net 20 taškų skirtumų, tokių rungtynių yra šį sezoną B, tada yra sunku atlošti tą visą skirtumą. Na šiaip tai, sakyčiau, aš nenorėčiau čia dėliotų detalių. Aišku, yra daug pick and roll'o gynimo būdų ir manau, kad vienas iš faktorių buvo tikrai yra atkovoti kamuoliai ir ypač atkovoti kamuoliai puolime, nes jie yra, sakyčiau, tokie dvigubi, vien dėl to, kad tu nepasiimi kamulio, neturi atakos, priešininkas pasiima, turi dar vieną ataką, tai reiškia, jie tokie, na, kaip ir dvigubos vertės. Na ir tas kovingumas turbūt ir davė tą rezultatą, nes kokybė, pati krepšinio kokybė buvo iš abiejų pusių gan aukšta. Na, jeigu grįžtant prie pick and roll'o gynybos, tai aišku, jeigu aš asmeniškai tai mėgstu, kad lyderiai, kurie pelno daug taškų ir žaidžia pick and roll'ą, kad juos taip vadinama trapą daryti, kad jie nusimetinėtų kamuolį ir geriau tuos sprendimus priminėtų kiti žaidėjai, bet ne tie, kurie gali realizuoti, sakykime, patys save ir savo gerais metimais, praėjimais, ką Fosteris ir įvaldęs. Na, iš kitos pusės pasakyčiau, nes Fosteris nebuvo toksai selfishas. Jis vis tiek, jeigu ten pamenu teisingai, tai turbūt padarė kokie 6 ar 7 asistus. Taip, taip. Tai yra geras rezultatas ir tai nereiškia, kad jisai žaidė pats savo, niekam nedavė ir įmetė 30 taškų. Ne, jisai žaidė komandai. Ir kas yra svarbu, kai lyderis pelno daug taškų, kad komanda laimėtų, nes mes turim daug tokių pavyzdžių, kai lyderis įmeta, kad ir 30 taškų, bet komanda pralaimi. Tai, sakykime, Fosteris vakar tą lyderio savybės atliko. Ir, reiškia, individualų meistriškumą sujungė su komandos rezultatu ir rezultatas toks buvo. Taip, minėjai, kokybiškas gan rungtynės, bet nekokybiškas mačas, na, visam būriui Vilkų žaidėjų, turi meni polimą, Saleimonas 12 taškų, bet tik 2 naudingumo balai. Žemaitis su Kariniausku jisai tušti buvo, kartu pelnė 6 taškus, atrodo Kariniauskas dar po lygos visiškai fiziškai nepasiruošęs, bėga, klumpa, griūna, Beručka vieną taškelį įmetė ir atrodo, kad nu, fiziškai atrodė rytas kiek geriau pasirengėsi. Na, nežinau, aš tų užkulisių ir tų problemų komandų, kurios ten traumuotas. Taip, Kariniauskas, kad neformoje, aš senai jo nematęs tokio neformoje. Ir šį sezoną jis dar spės įeiti į tą formą, neaišku, nes tos sunkinės visos dabar svarbios. Treneris negali neduot, nežaisti jam, kadangi jam reikės jo, nes laukia play-offų serija. Na, nežinau. Žemaitis žaidžia kaip visada, kartais geriau, kartais blogiau, bet Viginas jis neblogai, komanda valdo neblogai, ten viskas kaip ir gerai. Na, sakyčiau, Radzevičius atliko labai gerą darbą gynyboj, ypač neduodamas sprint kamuolio, mes pamenam kaip ir, sakykime,
Saliamonas gavo polime baudą tokių svarbių momentų, kai atsistumė Radzevičių viduryje aikštės, nugriovė. Reiškia, va ta gynyba davė ir aš manau, ta gera gynyba, net pasakyčiau taip, jeigu tu nuo žaidėjų giniesi per metrą, nuo metiko jis tau įmes, jeigu per pusmetrį jau yra tikimybė, kad pramestų, tai sakysim, Radzevičius labai agresyviai žaidė visas rungtynės ir ko pasakoja, Saliamonas jis yra, paprastai tai jis yra gero procento žaidėjas. Bet vakaris to procento neišdavė ir taip, tie rodikliai nėra labai kokybiški. Mhm. Dar norėčiau pagirti irgi du ryto krepšininkus. Echodas 20 taškų, 10 atkovotų kamuolių ir Velička. Ir tritaškius pataikė ir gynyboj neblogai padirbėjo. Na tai jeigu Echodas jau na, visiškai dominuoja kaip monstras, tai Vulfs priekinė linija nu, nėra galinga Mekovulų. Trūksta svorio, minėtui gal ūgio, meistriškumo, Bruksas irgi jam trūksta patirties Europoje, tai ar su tokia priekinė linija, tarkim, Vilkai, jeigu su rytu tektų žais pusfinalį, ar jie gali svajoti laimėti seriją? Bet aš gal pasakyčiau, Echodas tikrai turėjo labai puikias rungtynės, mes pamenam, jis čia turėjo problemų po lygos ar po traumos. Kelias rungtynės buvo toks nematomas, dabar jis įgavo pasitikėjimą, fizinę formą, aišku, reiktų jam padirbėti vienu aspektu dar kaip aš jį treniravau ir kurį versdavau daryti, tai mesti baudų metimus geriau, kadangi jo metimas yra geras, aš nežinau, gal turiu kažkokių jaudulių psichologinių problemų, bet vakar irgi nežinau, kiek baudos metimų baudų prametė, bet prametė. Ir svarbių baudų. Tai tuo klausimu dirbti. O šiaip tai labai kovingas, greitas, toks, na, sakyčiau, šiuolaikiškas penktas numeris. Ne, nėra ten super aukštas, bet šoka aukštai, tos aliupus gali, kamuolius kovoja gerai. Puikios rungtynės buvo, džiaugiuosi už jį, nes teko su juo dirbti. Na, nežinau, sakykim, Vulsų ta sudėtis yra tokia, nėra kažkokio super aukštų monstrų, Gagičių jie atidavė, nes nesugebėjo su jo žaisti, nerado jam vietos, bet jie yra gan mobilus ir galima naudoti gynybas penki keistis, nes visi gali ginti ir perimetrą, ir ginti laukos tą išeidinėjant iš priekio, jie tas sudėtis jų yra gera, tokia aš nenurašyčiau visiškai Vulsų, jie man tai yra tokia viena iš pavojingiausių ir tokia paslaptingiausių gal komandų LKL, kur gali bet kada iškrės kažkokiu gal ir nelauktų dalykų, taip kad aš tai matau gerą perspektyvą Vulsų šiam sezonį. Nesvarbu, kad jie čia vienas kitas rungtynes pralaimė ten, bet tas pažiūrėsit, kai ateis play-offai. Tavo, visiems... tavo įdirbis dar jaučiasi, galvoju, Rimai. Nemanau. Nemanau, nes sakė, nevykęs mano įdirbis. Tai gal melavo. Galvoju, gal melavo tie... Pirmą kartą melavo skaičiai, nes skaičiai rodė, kad įdirbis neblogas. Supratau. Gerai, gal tada pereikim prie Žalgirio Eurolygoj. Žalgiriečiai po trijų pralaimėjimų iš eilės dabar iškovojo dvi užtikrintas pergalės prieš Bolonijos Virtus ir prieš Baskoniją. Ir tose rungtynėse metė labai daug taškų, 94-96. Aš taip ir prognozavau tas dvi pergalės dėl to, kad Žalgiriui gan parankios komandos, jos abi, tiek Virtusas, ties Baskonė, nėra labai atletiškos komandos, kur, tarkim, Virtus yra nemažai veteranų, paskui pakalbėsim, Žalgiris žais su Armani, irgi labai, manau, parankus oponentas. Pastebiu, Žalgiris dažniau pralaimi tom komandom, kurios turi nu, atletiškų labai daug greitai bėgančių, aukštai šokančių, stiprių kūnų, ar pritarė, ar ne. Na, visų pirma, pasakyčiau, pasikeitusią energiją ir susikaupimą, nes Žalgiris turėjo labai puikią savaitę ir tos rungtynės buvo kokybiškos, sakykim, su Virtusu, jeigu dar ten stumdėmės lygi kažkokio tai kėlinio, tai, pavyzdžiui, su Baskonija konkrečiai nuo pradžios dominavom ir nesakyčiau, kad Baskonija tokia jau labai parankė Žalgiriui vien dėl to, kad jinai greitai, jinai žaidė kitokį krepšinį, tokį ispanišką, turi tų, sakykim, kūnų, bet kažkaip labai jau Žalgiris lengvai, neatsakyčiau, taip solidžiai susitvarkė su Baskonija. Šiaip tai abi dvi geros pergalės labai sunku
Kalbėti apie komandas, va, kada įsiterpė sezono metu, kaip ir kalbėjom, vėl grįžtam prie to pačio, gal apie tuos langus, kurie, reiškia, jie išgriauna tiek žaidėjų turbūt tą psichologiją, tiek komandos visą tą atmosferą, tie važinėjimai, nežaidimai ir dabar sunku kalbėti. Mes matėm vienokį Žalgirį po lango ir matom Žalgirį dabar, kada jisai pilnai susikaupęs, aišku, žaidžia namuose, žaidžia savo sirgalių, sakykime, apsupti ir ta sirgalių kokybė yra tikrai, tikrai galima sakyti, tai yra šeštas komandos žaidėjas. Na, manau, turim labai gerus šansus, kad papulti į kretamasis. Nu, bus sunku, į vieną dešimtą vietą, pažiūrėjau, pretenduoja šešios komandos, pažiūrėjau, Partizanui labai palankus tvarkaraštis, ten liko silpnesni varžovai, tai priklausys. Nuo to ir dar kaip kitos komandos sužais, aišku, Žalgiriui reikia laimėti visas trejas rungtynes. Bet grįžtam dar prie tų dviejų rungtynių, kas labiausiai nudžiugino, gal nustebino, Kevariusas Heizas, kuris atrodo prisikėlė iš numirusių, taip kartais jautėsi kaip kosmose, jisai ten komandiniai gynyboje, ypač plaukioje nepataiko, o šį kartą per dviejas rungtynės vidutiniškai 23 naudingumo balai. Nebuvo Rolando Šmito, kuris kartais irgi žaidžia centru, tai Heisas gal dėl to gavo daugiau minučių. Kaip manai, kas padėjo va, taip jam atsigauti ir ar tas blikstelimas nebus trumpalaikis? Na, jis įgavo pasitikėjimą. Kartais aš nematau, ką jis nori išteliai padaryti, skyrus tų alėjupų, kuriam užmetinėja, bet jų daug ten neprimėtysi. Paprastai kitokių dalykų jis ten ir nenuveikdavo. Gynybo jis gal ginasi visai neblogai, kamuolius ima neblogai, nešoka aukštai. Bet dabar atsirado tas toks naujas ginklas, kuris tai, nežinau, kodėl iki šiol jo nenaudojo. Tie vidutiniai metimai, vidutinio lygio, ypač po to short rollų, po pick and rollų, kuris apsisuka, gali nuo baudos kampų įmesti, labai puikiai meta, gražus techniškai metimas ir šiuo metu jis tą savo tokį, sakykime, išnaudojo savo tą tokį pranašumą va, šio klausimo ir tas davė savo vaisių. Nežinau, koks jo čia buvo rezultatyvumas per tas dvi rungtynės, bet man atrodo, padaugino vien dėl to, kad prieš tai buvo labai toks nerezultatyvus, nors ten duoda kažkokią tai naudą, jis komandai tai duoda savo darbštumu, savo tom pagalbom. Na, geras žaidimas, taip, kažkiek, kaip pasirodo komandai, kad laimėt, reikia, kad kiekvienas dadėtų kažkiek biškį daugiau, negu duoda dabar. Ir tau tas tai jau garantuoja pergalę. Tai dabar Heisas tas vienas iš tų žaidėjų, kuris pridėjo tą ekstra kažkokį dalyką, sakykime, vidutinio nuotolio metimus ir jie davė savo vaisius ir kažko pasakojo, Žalgiris gal sakyčiau, labai solidžiai abi tas rungtynės laimėjo. Taip, ir vaisius, sakyčiau, gal ir daržovės, taigi dabar, Rimai, galim užkasti, išgerti sulčių reklaminę pauzę. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į laidą Krepšinio zona ir kalbame su Rimu Kurtinaičiu ir dar pratęsiu mintį apie Kevariusą Heizą. Daug svarstymų ir sirgaliai samprotauja, na, ar reikėtų Heizą toliau pasilikti Žalgiriui. Aš tai savo nuomonės tvirtos neturiu šio klausimu, jis, na, visiškai yra neprognozuojamas, žaidžia labai banguotai, aišku, dabar ant bangos, kai paties nuomonė. Na, sunku spręsti. Vėlgi čia turi matytą visumą, koks tas Žalgiris bus kitą sezoną. Tu negali surinkti visus, kaip aš sakau, futbolė, Ronaldo, visi spirs golus ir įvarčius ir tada jau tu būsi čempionas. Taip nėra. Jis atlieka kažkokį tą darbą, kurį turi gal tas žaidėjas atlikti, gali gal nupirkti geresnį centrą. Turbūt tiek supratau, kad Žalgiris su, nežinau, kiek ten yra tiesos, bet su Evanso pasiūlymais, su tais jau dideliais Žalgiriui pinigais, reiškia, pinigų stokos jie nejaučia. Galėtų gal nupirkti ir rezultatyvesnį penktą numerį, bet ar tas duos komandai rezultatą, neaišku. Kartais manau, kad žaidėjas
kuris jau žaidė komandoje, supranta, apie ką vyksta kalba. Ir, aiškiai, jis yra naudingesnis gal negu kitą nupirksi su geresnė statistika. Tai aš manau, čia vis tiek Trinkieri yra gero lygio treneris, labai gero lygio treneris. Ir manau, kad jisai padarys tą reikiamą sprendimą, komplektuodamas komandą, nes čia reikia matai, Vaidai, matyti visumą. Čia negali kalbėti apie atskirus žaidėjus, kad jisai geras įmetė, negeras neįmetė. Čia turi, kaip tau atrodys visa ta komanda, aš nežinau, ką Žalgiris išlaikys kitam sezonui, kokius žaidėjus surinks. Čia yra toks kompleksinė problema, man sunku spręsti, ar jį reikia palikti ar ne. Taip, dabar pakalbėkime apie Evansą. Na, žiniasklaidoje buvo rašoma, kad 1,5 milijono siūlo Evansui Žalgiris, kad pasiliktų toliau Kauno komandoje. Pasirodė pranešimų, kad Milano Armani siūlo 3 metų sutartį ir per metus Evansas uždirbtų daugiau negu 2 milijonus. Tai gal Žalgiriui ir 2 milijonų reikia pasiūlyti kontraktą Evansui, nes na, jis visiškas komandos lyderis. Ar geriau nešokti aukščiau bambos ir ieškoti kitų variantų? Nu, čia yra 2 dalykai, žaidėjo vertė ir galimybės lūba. Tai pavyzdžiui, jeigu dabar būčiau Chimkose, tai aš duočiau ir 2,3 milijono už jį, nes mes už tą visą raisą davėm 2 milijonus. Tai, nes tokios buvo mūsų galimybės, o žaidėjas tai jisai vertas tų pinigų ir tie klubai mato ir šiaip savie nedalina, jie mato jo solidų, ne epizodinį pasirodymą, bet solidų visą sezoną. Jisai konkrečiai yra komandos galva, valdo ir kiekvienas galvoja paimdamas į savo komandą, kad turės tokį žaidėją. Kaip aš sakau, vadinu aš tokius žaidėjus trenerių aikštelėje, kuris viską valdo. Ir na, plus individuali kokybė labai gera, labai geri pasirinkimai, metimų pasirinkimai, realizacija aukšta. Jisai vertas tų pinigų, tik tai ar Žalgiris gali mokėti. Na, kita vertus, kartais žaidėjai pasirenka tą atmosferą, kurioje būna ir kartais jie numeta tą dalį pinigų. Jeigu pamena, tokį Žalgiris turėjo Rubitas žaidėją. Rubitas, Augustinas, taip, pamenam. Taip, jisai pasirašė Olimpiakosą, jam davė 600 tūkstančių, mes Chimkose jam davė 1 milijoną. Bet jisai atsisakė, jis galvojo savaitę, atsisakė, nes sakė, mano žmona nori gyventi Graikijoje, ten šilta. Ir mes, aš pasirenku mažiau pinigų, bet pasirinku tą šalį, nes ten mums bus komfortiškiau, nors ten tas sezonas jam visiškai nepavyko. Na, čia kaip Evansas žiūri į Lietuvą, kaip Lietuva į jį, ar jis nori aukoti tą vadinamą 500 tūkstančių pinigų dėl kažkokios atmosferos Kaune, nes žaidėjo amžius yra gan trumpas. Ir jeigu žaidėjas užgriebė kažkokį dalį pinigų žaisdamas krepšinį, tai jis tų pinigų, na, yra sudėtinga, kad tu baigęs savo sportinę karjerą, surasi tokį darbą, kad panašius pinigus galėsi uždirbti kitoj vietoj. Na, jeigu, aišku, jei būsi aukščiausios klasės treneris, taip gali gal panašias kumas orientuotis, bet na, daugelis žaidėjų nori, kol yra sveiki, netraumuoti, nes žinom, kad kiekvieną dieną gali atsitikti nelaimė ištelį ir tada tu prarasi viską, tai daugelis renkasi pinigus, nežinau, kokios vertybės yra Evanso galvoj, bet šiuo metu tai man atrodo, kad jisai labiau vertintų atmosferą, Žalgirį, jam patinka ten žaisti, jis norėtų žaisti net Lietuvos rinktinėje, tai byloja, kad su to žaidėju galima kalbėti ir už mažesnius pinigus. Taip, Rima, aš manau, pinigai gadina žmonės ir reikia stengtis uždirbti kuo mažiau gyvenime. Taip, bet tu mini, kad atsitiks gal nelaimė, kad va baigs karjerą, negaus kito darbo, nes daugiau nemoka nieko daryti. Aš manau, kad jie per kokį vieną kitą ar keletą sezonų tikrai užsidirba visam gyvenimui, nebent planuoja dar kitam gyvenimui, jau po mirtiniam gyvenimui. Vaidai, labai priklauso, kaip gyveni. Paprastai amerikiečiai gyvena. Mes matėm, kas buvo NBA, kai buvo lokautas pusmečiui ir kai žaidėjai pradėjo pardavinėti savo namus ir 10 mašinas, nes neturėjo pinigų iš ko gyventi, kurie uždirba po 100 milijonų, jau jie neturėjo. Tai mes žinom tą gyvenimo būdą ir tu galvoji palės save, kad tu uždirbi to savo 13 litukų ir galvoji juos atsargiai leisi. Šitie žaidėjai, gal aš nežinau, koks Evansas yra. Kai kurie žaidėjai labai priekį leidžia, ima paskolas. Kazino eina gal. Tai, kad, jo, Dievas paprastai žmogų, jeigu
jeigu jisai pralopsta, pasiunčia į kazino, bet gal jį nepasiūs. Mm. Ar Azerbaidžiane jau gavai pirmą atlyginimą? Dar ne, negavau. Vėluoja? Bet kažkaip nelabai dėl jų rūpinuosi. Vėluoja? Na, nevėluoja, čia yra tų tokių dalykų, kur tam turi truputėlį, na, sistemos gal ten biškį, na, turiu omeny, kad kažkaip aš klubo ir despaudžiu, žinau, kad viskas vyksta, jie neturėtų pasisavyti mano pinigų, bet man šiuo metu nėra aktualu mano atlyginimas, man yra aktualu, kad galiu dirbti, gavau komandą, galiu save realizuoti, tas man yra svarbiau. Taip, dar trumpai apie Žalgirį, taigi laukia kova su Milano Armani, Armani irgi siekia užimti tą 10 vietą ir šokti į krintamųjų varžybų traukinį ir jie dabar laimėjo dviejas rungtynes iš eilės ir išvykoj užtikrintai Monaką nugalėjo, dabar nukalė Fenerbahčę ir atrodo atsigavusi komanda, Mirotičius įgijo neblogą sportinę formą po traumos, dar turi Šeivono Šilcą individualiai labai stiprų žaidėją, bet aš galvoju, kad Žalgiris na, įveiks Milano komandą, nes na, kaip minėjau, mano nuomonė yra gana parankus varžovas. Ar ką, Rimai, gali pridurti? Nu, galiu pridurti, kad Milanas, paprastai pastebėjau, Mesina žaidžia tokiais etapais ir ne vieną sezoną. Dažnai būna traumuotų žaidėjų, jis ten pralaimė kokią eilę rungtynių, paskui kažkiek apsirenka žaidėjais, eilę rungtynių laimė. Aš pamenu dar, kai vėlgi dirbant Chimkuose atvažiavo jie pas mumis žaisti Chimkus, jie turėjo 6 serijų iš eilės pergalių seriją. Ir mes nutraukėm tą pergalių seriją Maskvoje ir tada jie turėjo 6 pralaimėjimų seriją su tais pačiais žaidėjais. Tai jie tokiam dirba serijom ir, sakyčiau, šiuo metu jie čia turi tas 2 pergalės tokias paskutinės pasiektas, 2 man atbėros. Taip, taip, 2 išėlės dabar. Taip, ir jie tokie, gal sakyčiau, bangos, tas pasitikėjimo banga. Na, bet nemanau, kad Žalgiriui tai bus na, papildomos problemos. Jeigu Žalgiris žais su tokiu susikaupimu namuose, dabar matau, Žalgiris geroj yra tokioj stadijoje. Ir manau, šiuo klausimu, jeigu Milanas geroj stadijoje, Žalgiris, tai aš manau, kad Žalgiris turi pranašumą vis tiek. Tai va, aš irgi taip manau ir sakau, maždaug plus 10 bus Žalgirio mano prognozė. Rimai, truputį pakeiskim temą, mažai kalbėjom apie kitus lietuvius, kurie rungtyniauja Eurolygos užsienio klubuose. Kalbėjom apie Jakubaitį, kuris gana blankiai žaidžia, kartais blyksteli ir tada sakei, kad Jakubaičiai buvo parankesnė Jasikevičiaus na, taktika, kai jis, Jakubaitis buvo įstatytas į rėmus, konkrečiai žinojo, ką daryti, kokias užduotis ten atlik derinius, dabar, kai jam leidžiama daugiau improvizuotis, atrodo, kiek sutrikęs ir ne savo rogėse. Tai apie Jakubaitį jau esam kalbėję, bet dabar tikrai labai keista situacija su Ignu Brazdeikiu. Jis ten, kokim ten milijoną gauna, ilsisi, trina suolą, vaidina tik epizodinį vaidmenį ir Barcokas, nu, kažkaip jam neranda vietos. Ar nekeista? Na, nekeista. Aš žinau Barcoko vertybės. Ir ten, jeigu, sakykime, kaip žaisdavo Brazdeikis. Brazdeikis užaugęs vis tiek už Atlanto, jisai tokį mėgsta laisvesnį grepšinį. Pas Barsoką yra taisyklės, tiek gynyboj, tiek polime, tu turi jų laikytis, užmiršti negali. Mesgi prisiminkim, kaip žaidė Žalgirį, kiek kartų gale jisai atakuodavo, sakykime, paskutinėse sekundėse, kartais sėkmingai, kartais ne, varžovų krepšį ir aš man tekdavo skaityti Kazio Vasvyčio, reiškia, interviu, kad užbanimas buvo netoks. Tai pas Barcoką taip jau nebūna, jeigu užbanimas yra toks, o Brazdeikis nori žaisti, kaip jis nori, tai jis tada nežaidžia. Tai čia yra, jeigu dabar prisiminsim, sakykim, po taurės, Turkijos taurės, kaip Fenerbahčė laimėjo ir vieną iš žaidėjų ėmė interviu, reiškia, kaip Jasikevičius, labai griežtas treneris, nelabai griežtas, ir jis sakė, ne, jis labai geras treneris, jeigu žaisi tą, ką treneris nori, tu aikšteliai būsi 40 minučių, jeigu ne, tai sėdėsi ant suolo. Tai sakykim, va šitas dalykas, aš manau, Brazdeikui ir maišo vien dėl to,
kad jis yra užaugęs už Atlanto ir tokiam kitokiam, kitokia krepšinio mokykla, gal pasakyčiau, tokia laisvesnė, daugiau paremta individualių meistriškumų, kadangi ten yra orientuoti visi NBA, reiškia, ruošia žaidėjus individualiam meistriškumui daugiau negu komandiniam rezultatui. Tai aš manau, čia yra pagrindinė jo problema. Ir Barsokas nenori rizikuoti, jam nesvarbu, kiek klubas sumokėjo žaidėją, jam reikalingos pergalės. Ir jis siekia su juo ar be jo, bet jis siekia pergalių. Aš manau, kad Olimpiakosui sezonas klausosi neblogai. Užsiminėjai apie Jasikevičių. Jie namie nugalėjo Barsą. Šaras, galim sakyti, pergaudravo Rožerį Grimau. Tikrai Fenerbahčė buvo verta pergalės, bet po to buvo pralaimėjimas Milanui. Ir man Fenerbahčė sudėtis tikrai neatrodo tokia labai galinga. Yra gerokai daugiau, atrodo, ant popieriaus stipresnių komandų. Bet tikrai Šaro ranka jaučiasi ir manau, kad Fenerbahčė rimta pretendentė į finalo ketvertą, kaip pats manai. Taip, manau, kad tai yra ketverto komanda. Žaidėjų geresnių Šarūnas negavo po etiudžio išėjimo, bet jisai sutvarkė visos tos reiklus, ką aš kalbu apie discipliną ir trenerio nurodymų vykdymą, jisai turi matymą, žino, ką jisai žaidžia. Mes jį prisiminkim, kaip Barcelona su juo žaidė. Ne žaidė Barcelona taip, kaip dabar laksto ir mėto. Jis žaidė irgi tvarkingą krepšinį, solidžiai žaidė ir, sakėjim, gal nepasisekė su Barcelona laimėti Eurolygos, bet jis solidžiai dominavo ir Ispanijos lygoje ir, sakykim, tą pačiam reguliariam sezone. Visadagi laimėdavo reguliarų sezoną Eurolygoje. Na, dabar jaučiasi ta ranka, žaidėjai nėra ten aukščiausios gal klasės ir jam trūksta, sakykim, ypač vidurio polėjų, nes ir šali. Ten tokį gal aš skaitau toks, kaip Fenerbahčė su savo biudžetu galėtų įsikyti geresnių krepšininkų ir ką ir padarys turbūt po sezono. Bet šiuo metu taip, jie yra kažkas, kas Evansas čia pastebėjo, kad jie žaidžia kitokio lygio krepšinį ir labai solidų. Na, negali turbūt laimėti visų rungtynių Jasikevičius ir dar, sakykime, vis tiek buvo arti pergalės netgi prieš pat tą Milaną ir ten gal, sakykime, gale net ir dominavo, jeigu ne tritaškį, kurį įmėdė Mirotečius, ten išlygindamas rezultatą, tai ten dar būtų buvę problemų. Nu, baigėsi, kaip baigėsi, bet aš manau, kad taip, Jasikevičius su Fenerbahčė yra vieni iš pretendentų laimėti Eurolygą. Taigi, Rimai, dabar galima atsipūst, gali trumpai snustelėti reklamą. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rimai, pasakai įdomią mintį, kad Fenerbahčė yra pirmo ketverto komanda. Tai gerai, tavo nuomonė, kas likusios trys, tai yra Realas, Barcelona, Panathinaikos, Olympiakos, Monako. Tai. Da, tai vaidai, pretendentų yra daug. Ne, bet sakai, pagal žaidimo lygį yra pirmo ketverto komanda. Tai pagal tą lygį, kas tos dar trys komandos, paties nuomonė? Mes sunku kalbėti, aišku, aš baluoju, kad Realas vis tiek, jis čia dabar turėjo labai tokią prastą atkarpą, bet aš manau, kad jie vis tiek bus ketvirti. Na, jeigu atvirai pasakius, aš nelabai matau Barceloną ketvirtį. Aš irgi, tikrai, kažkaip. Jie čia vienu metu užaidė gal ir neblogai, čia tų pergalių buvo priplešnę, tokių, kaip sakyčiau, kreivų šleivų, bet dabar jie nelabai žaidė ir aš gal sakyčiau, negal pagal vardus kalbų komandų ir pagal jų istoriją, ten, sakykime, titulus, bet pagal šiuo metu žaidžiama krepšinį. Tai, sakykime, yra, būna geros komandos, bet ateina galą sezono, jos kažkas įvyksta ir su tais pačiais sudėtim negali laimėti, ar tam psichologinės kažkokios problemos, ar kažkokios techninės, gal nežinau, bet dabar šiuo metu, ką žaidžia Fenerbahčė, tai žinai, žaidžia geriausią krepšinį Eurolygui. Ar tai sugebės išlaikyti visą tą savo, sakykim, sistemą ir visą tą lygį, ką dabar turi Fenerbahčė ir pasitikėjimą, jei gavo pasitikėjimo. Ir meistriškumo kaip ir pakanka, Šaras pradėjo žaisti su kitais žaidėjais ir viskas, kaip Kalatesas man labai patinka, kaip Šaras jį vėl atrado, nes ten Barcelonoje, kiek žinau, buvo su Kalatesu jam truputėlį kaip ir problemų. Tai taip, dabar taip. Žaidžia puikiai.
Ir jeigu čia viskas taip vyks, kaip dabar vyksta, bet vėlgi sakau, čia gali būti vieno žaidėjo trauma, dar kažkoks įveikis ir viskas gali keistis. Bet šiuo metu tai va, pagal šį lygį man sunku sakyti, kas bus ketvirtį iš tų komandų, kur tu išvardinai, bet Fenerbahčia aš matau tam ketvirtį. Ar įmai pastebėjai, kad kažkaip Šaras ant žaidėjų mažiau rėkė nei Barcelonoje ir su Kalačiu visai kitaip. Kalatis, aišku, nežinojo, kad Jasikevičius ateis į Fenerbahčia ir jis buvo piktelėjęs ant Šaro, kad ten rėkdavo ant jų, šaukdavo ir tai kažkiek išmuždavo iš vėžių. Man atrodo, Šaras šiek tiek santūresnis, ar tai nepasirodė? Taip, Šaras keičiasi. Sensta, bet reiškiai gavo to vakarietiško, sakyčiau, valdymo, kur turi per kažkokius pozityvius dalykus išgauti tą patį, ką gali per negatyvius, bet aišku, per tuos, sakykim, pastumimus, per spyrius į užpakalį, tu greičiau pasiekė rezultatą, ko Šaras ir norėjo. Aš pametu Želko Obradovičius, kai atėjo į Madrido Realą ir jis čia buvo dar tik tai pradedantis treneris, kokią agresiją jis tada rodydavo, ten tas kėdės pardydavo ir visokių vėlių ten būdavo. O nu, kol paskui pasidarė, aš paskui kalbėjau, ar su Jeftoku nepabėdu, Panaitinaikose, kai jisai buvo trenerių laimėjo ir aš sakiau, nu kaip, Obradovičius sakė, labai puikus vyras, tai reiškia, jis tom irgi jau pasikeitė, jau kelias Eurolygas laimėjo, kai gavo kažkokius titulus tą, įgauna kažkokį, sakykime, trenerio solidumą. Na ir Šaras dabar šiuo būdu, bet jis tvarkosi taip pat gerai, kaip ir agresyviai elgdavosi ir šiuo metu jisai ramiau, bet jis tvarkosi labai gerai. Mes nežinom, kas vyksta per treniruotis, bet gal žaidėjai geriau jį supranta. Gal yra tokia, kai vienam žaidėjui reikia sakyti vieną, kad kitam 20 kart, gal jam čia visi žaidėjai jį supranta iš pusę to žvilgsnio, tai gal čia yra kažkas panašaus, bet taip. Bet aš nemanau, kad treneriai, jeigu nori laimėti ir išleidžia kažkokią agresiją ar ten kažkokią savo emocijas, tai yra blogai. Aš galvoju, kai tik tai yra gerai, nes tai mane tai užvesdavo, kai žaidėja, jeigu šalia treneris yra agresyvus ir jis irgi pergyvena taip pat kaip ir tu, ar laimė, ar pralaimė. Man tas būdavo gerai. Na, šio laikinės jaunimas truputėlį gal kitoks, vakarietiškas auklėjimas yra per pozityvą. Rimai, o Azerbaidžane, jeigu tavo komandos žaidėjai neklauso, ar fizinės bausmės taikai ir ne? Ne, nebetaikau. Čia nesaudo Arabijoje nebetaikau. Supratau. Gerai, pakalbėkime apie likusius lietuvius Eurolygoje. Manau, kad tikrai gana solidų sezoną žaidžia Grigonis, ypač Sedekerskis. Na, Gedraitis neblogai, bet Cirvenas Vesda apatiniai turnyro lentelės daliai. Motiejūnas taip banguotai atrodo. Tai va, pačiam, kurie lietuviai labiausiai patinka šį sezoną ir kurie gal žemiau savo galimybių žaidžia? Na, labai džiaugiuosi dėl Grigonio, kadangi prieš sezoną mes visi matėm, kiek buvo visokių kalbų, ar aplamais liks Panaitinaikose, ar neliks, ar čia taip, ar taip. Ir, na, nežinau, dėl kokių ten tų, reiškia, priežasčių jisai liko. Na, žaidžia puikiai. Ir jisai yra, aš sakyčiau, viens iš lyderių. Taip, aplink jį yra daug žaidėjų su gal geresnė energija, su didesniais greičiais, su tuo atletizmu, bet jisai yra toks komandos smegenys. Jis visada patikimas sunkių komandai momentų, ypač kada lygus rezultatas ir lieka nedaug žaisti iki rungtynių pabaigos ir reikia svarbaus metimo, tai paprastai jisai kokie gal 90% tų svarbių metimų realizuoja. Jis gudrus, na, turi visokio individualaus, sakykime, gudrumo, gali prasiveršti, gali nedideliam greitį mesti iškaboti orę, gali staigiau išmest kamalį, gali mes tritaškį, gali mes po driblingo, na, įvairus žaidėjas, įvairapusiškas ir labai džiaugiuosi už jo sėkmę. Tai tikrai geras žaidėjas ir geroj komandoj surado save, tarp tokių gerų žaidėjų tikrai yra pasiekimai. Taip, apie Sedekerskį, atrodo, jau kalbėjom, pasirašė ilgalaikį kontraktą su Baskonija, dabar gal šiek tiek sėdęs, buvo traumo, bet statistikoje labai solidi, labai gerai gynasi, cementuoja gynybą, na ir polime efektyvus, apie jį trumpai kalbėjom, o
Kaip dėl Donato Motiejūno, jis ten apie 20 minučių žaidžia ir retai tą kamuolį pačiupinėja, nes kai komanda yra Maikas Džeimsas, reikia turbūt mokėti žaisti ir be kamuolio. Jo, bet jisai, kaip ir kalbėjom, įsipaišo į tą komandos visumą. Jis nėra žaidėjas, kuris reikalautų kamuolio ir jeigu jam nedavė, jis nenorėtų žaisti. Jisai žaidžia savo žaidimą, jis žino, Saša Bradovičius yra sudėliojęs viską, ką jie turi žaisti. Džeimsas valdo 90% to, sakykime, kamuolio ir visi tą žino, kiti dirba savo darbą. O, sakykime, aišku, tos varžybos jam nebūna visada tokios gal solidžios, bet yra varžybų, kuriuose jis pelno ir po 20 taškų, yra ten po 12, dar daugiau. Bet jis dirba savo darbą ne tik tai taškų, tam sakykime, kiekyje, jis atlieka savo tas reikiamus funkcijas po krepšių, žiūriu, visai neblogai dar ginasi ir jeigu visi penki keičiasi, na, aišku, jis toksai yra aukštas žaidėjas, bet tą perimetrą tai pusę velnio dar gina. Aš manau, kad, žinau, Sašos Abradovičios vertybės, ką jis vertinė, jis vertinė labai vertinę gynybą ir nors, sakykime, Monakas nėra gynybinė komanda, bet aš manau, kad vat Motiejūnas būtent vienas iš tokių, kuris tą, sakykim, tą dalyką daro neblogai ir jie nelabai ten daug pergyvena, ar jisai pelno taškų ar nepelno. Jis susirenka kamuolius ir atlieka kažkokį darbą, mum, žiūrovam, ne visada matoma. Tai primai, žinau, kad norėtum dar valandėlę pašnekėti, bet laidos laikas jau baigėsi. Tai va, būsiu Baku mieste, būtinai užeisiu, tik iš anksto nepranešiu. Kągi, ačiū už įdomias mintis, iš samų pasakojimą ir atsisveikinu iki kito pirmadienio. Visa geriausia. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.